Sveiki. Šią savaitę mūsų prezidentas Gitanas Nausėda išskirtiniu dramatišku video ir tai, ko gero, pirmas video nuo mažiausiai Ukrainos karo pradžios kreipėsi į tautą dėl valstybės apdovanojimo atėmimo, tai yra Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino 5 laipsnio ordino atėmimo iš nepadoriai pasielgusių sportininkų Povilo Vanago ir Margaritos Drobesko. Tai proga jam kreiptis. Būtent išskirtinė. Pirmą kartą po labai ilgo laiko tarpo, tai įvykis svarbesnis už bet ką, reikia atimti šių žmonių valstybės apdovanojimą. Iš tiesų norėtų atimti pilietybę, nes iki šio kreipimosi žiniasklaidoje jau sklido atsakingų asmenų, pradedant Gabrieliu Landsbergiu, raginimai tą padaryti, atimti pilietybę. Bet paaiškėjo, kad pagal esamus įstatymus mūsų tokios procedūros nėra, neegzistuoja pilietybės atėmimas teisiškai. Yra pilietybės netekimas apibrėžtas įstatymais, bet tai yra na, tam tikros sąlygos, tai nėra atėmimas, tai yra netekimas. Ir to netekimo niekaip neįmanoma pritaikyti adekvačiai už tokį poelgį, dėl kurio ketinama nubausti šiuos ledo čiožėjus. Ir pilietybės netekimas neturi nieko bendro su taip vadinamu Lietuvos vardo sutaršimu, tai yra kitos sąlygos. Taigi atimti negalima, netekti jie irgi negali pilietybės, bet galima iš jų ką nors kitą atimti, pavyzdžiui, tą valstybinį apdovanojimą, tai ir buvo padaryta. Bet svarbiausia šiame prezidento kreipimėsi buvo tokie paskutiniai sakiniai, pacituosiu. Jis sako, įstatymai nenumato reverso pilietybės atėmimų išimties tvarka už Lietuvos vardo suteršimą. Vadinasi, turime inicijuoti teisės aktų pakeitimus. Demokratija privalo mokėti gintis, kitaip tai nebe demokratija. Taigi, jis pažadėjo inicijuoti teisės aktų pakeitimus, kurie leistų nepasitenkinti atėmimo valstybinių apdovanojimų, bet atimti pilietybę. Ir tai liečia toli gražu ne tik šį konkretų atvejį, ne tik nemaloniant patekusius čiuožėjus. Kaip matysime, tai gali turėti praktiškai neribotas milžiniškas pasekmes. Demokratija privalo gintis, kaip teigia prezidentas, jį pavojuje ją užpuolė Margarita Drobesko. Ne ką mažiau padarė, nei užpuolė ir ne ką kita, o demokratija. Taigi demokratija žygiavo gynybon. Iškart po šito prezidento pasisakymo LRT dienos klausimas pakibo ekrane toks, ar pritarėte siūlymui, kad išimties tvarka suteikta Lietuvos pilietybė būtų galima panaikinti už agresorių palaikymą. Čia priminsiu, kad Margaritai Drobesko seniai ta pilietybė buvo suteikta išimties tvarka. Taigi klausimas, ar tiems, kam išimties tvarka suteikta pilietybėje, galima ją atimti už ką? Už agresorių palaikymą. Iš informacijos iš karto paskelbtos taip pat galime suprasti, kad užsimota gerokai plačiau nei šitas klausimas siūlau, kurį ką tik pacitavau, nes Seime jau yra registruojamos pataisos trijų konservatorių sukurtos, kuriomis būtų plečiamas sąrašas, dėmesio plečiamas sąrašas, dėl ko galima netekti pilietybės, atimti ją, ne šiaip netekti įprastinę senąją tvarką, bet atimti ją ne tik suteikta išimties tvarka, kaip tame dienos klausime ir kaip galiotų šiam Margaritos ir Povilo atveju, ne tik suteikta išimties tvarka ir ne tik už agresorių palaikymą. Ką ši frazė bereikštų, nes sąvoka agresorių palaikymas, kaip matom, jau šio atveju gali apimti labai daug įvairių dalykų, kurie toli gražu neapsiriboja atvirą paramą Putino režimui, ko Margarita ir Povilas regis niekur neišsakė. Agresoriaus palaikytojų gali tapti tiesiog sutikęs dalyvauti varžybose Rusijoje. Priminsiu, kad Margarita turi Rusijos pilietybę taip pat, dvigubą Lietuvos ir Rusijos ir gyvena Rusijoje. Taigi tiesiog sutikimas dalyvauti varžybose galima įvertinti kaip nemoralų poelgį, bet visai kitas dalykas, nemoralinis vertinimas yra šios politinės ir teisinės sankcijos. Tai kas kita.
agresoriaus palaikymų gali būti taip pat, kadangi sąrašą siūloma plėsti, na, tarkime, nuspėjama lengvai dalykinių ir priekybinių kontaktų turėjimas Rusijoje, tarkime, kažkokių kolegiškų santykių ar priekybos sutarčių, taip pat atsisakymas pasmerkti, pavyzdžiui, Nabokovą, Bulgakovą, Stravinskį, Rachmaninovą, Plisetskąją, Dostojevskį, nes jie nesmerkė jų, jie nesakai, kad jie buvo blogi rašytojai ir tiesą sakant, iš vis nerašytojai, nes Rusijoje negali būti gerų rašytojų, tai be abejo palaikai agresorių. Nepritarimas vulgariai kontrapropagandai, kuri teigia, kad Rusijoje nėra ir niekada nebuvo nei kultūros, nei meno, nei mokslo, nei sporto, iš vis nieko gero niekada nebuvo, nėra ir nebus, nes, na, kaip taip gali būti, matyt, todėl, kad ten gyvena tokia speciali, unikali, na, niekam tikusių itin blogų žmonių rūšis, gal genai tokie, nežinau, kaip paaiškinti įsitikinimą, jog ten nieko niekada nebuvo ir negali būti ir viskas, kas ten yra, yra kokia nors forma, kokia nors Putino palaikymas. Žodžiu, kiekvienas, kas ką nors tokio sakytų, galėtų būti apibrėžtas, kaip išreiškęs paramą agresoriui ir atsidurti taikiklyje naujo įstatymų projekto pataisų, kuriomis būtų keisinamas atimti pilietybę. Galop nepritarimas bet kuriam plasmasinio influencerios pyktelėjimui arba visada tiesios mūsų vyriausybės sprendimams irgi užtrauktų šią tariamą paramą agresoriui. Ir galima inicijavimą pilietybės atėmimų, jeigu tos pataisos bus priimtos. Šia proga nepakanka esamo dabartinio mūsų prezidento, tam tikra prasme prisikelia netgi Valdas Adamkus ir paragina viešai Povilą Vanagą ir Margaritą Drobesko, pacituosiu, visiškai išbraukti iš mūsų gyvenimo. Na, aš nežinau, ką reikštų visiškai išbraukti. Pavyzdžiui, gal ištrinti ir uždrausti visą informaciją apie jų sportinę karjerą, gal tiesiog uždrausti minėti, nes jie paminėsime, tai jie nebus visiškai išbraukti iš mūsų gyvenimo. Va. 20 metų liaupsinome, didžiavomės, iš kailio nėrėmės, sakėm, kad jie geriausia, ką turime, labai prašėme Margaritos, kad sutiktų atstovauti Lietuvą, net pilietybę suteikėme, kad tik sutiktų. Bet štai dabar jau kartu, žinoma, ir jis tiesiog viską nubraukė. Vienu vieninteliu sutikimu pasirodyti Sočyje. Jie nebe sportininkai ir nebe čempionai ir nebe Lietuvos garbėjų Lietuvos gėda. Tegul vietų jų olimpiadose čiuožė, na, gal vyriausybės anūkai. Jie bus vertesni medalių, nes jie agresoriaus neremia. Ir kas nesutinka su šiuo pasiūlymu, tas be abejo vatnikas, maždaug tokia logika. Čia galima būtų staptelėti ir paklausti, o tai palaukite, kokiu būdu šie čiuožėjai savo sutikimu dalyvauti Sočyje varžybose padėjo agresoriui. Gal, pavyzdžiui, Rusija sustiprėjo, gal tankų ir naikintuvų ištekliai padidėjo, gal tokiu būdu visas pasaulis buvo kažkaip paskatintas ją paremti. Galima tik spėlioti, šiaip pacituosiu tai, ką cituoja mūsų žiniasklaida, informacinių karų ekspertą, tokį Mantą Martišių. Jisai teigia taip, cituoju, šis ir panašus atvejai padeda Kremliaus propagandai sukurti iliuziją, kad Rusijos gyvenimas ir po pradėto karo teka savo vaga. Tai, nagi, baisu, jeigu ne Margarita su Povilu Sočyje, tai iliuzija būtų įsisklaidžiusi, visa Rusija būtų supratusi, kad niekas nuo šiol nebečiuoš, nebegros, neskaitys, neprekiaus ir nedainuos, niekas daugiau nebus taip, kaip buvo, bet, na, dabar, kadangi Margarita ir Povilas sudalyvavo, tai visi kiti taip pat čiuožia, groja, skaito, prekiauja, dainuoja, lyg niekur nieko, gyvenimas teka savo vaga, matom, va, ką padarė mūsų Povilas ir Margarita. Reikia juos kaip nors nubausti už tokį siaubingą poelgį. Žinoma, tas faktas, kad Margarita gyvena Rusijoje, jis yra, kabutėse, visiškai nesvarbus, vertinant jos sutikimą ten dalyvauti. Pavyzdžiui, galbūt galėjo labai drąsiai pasiųsti Putiną paskui laivą, taip drąsiai, kaip, pavyzdžiui, mūsų šviesuomenė siunčia vyriausybę.
ir mūsų visuomenį rizikuoja ne kalėjimo, ne gyvybę, o viso labo, pavyzdžiui, eilinio projektėlio laimėjimo, atestaciją arba etatų negabiam suneliui universitete. Jie tik tiek rizikuoja ir todėl niekada nedrįsta net pajudėti prieš, net like Facebook'e uždėti ten, kur net ne vieta, bet jie drįsta reikalauti kur kas didesnės drąsos iš kitų žmonių ir baisiai pasipiktinusiai smerkti, jeigu jie nėra tokie drąsūs. Dar drįsta kam nors priekaištauti. Šiaip, kadangi Margarita turi dvigubą pilietybę, kaip minėjau, tai atėmimo atveju ji neįtinu nukentėtų. Bet klausimas, o kas atsitiktų sėkmingai prieimus šią progą, tas numatomas įstatymų pataisas, ir pradėjus atėminėti pilietybę už tikrą ar tariamą agresoriaus palaikymą arba Lietuvos vardo pažeminimą iš čia gyvenančių ir gimusių piliečių, kurie tik ją ir teturi, kitos neturi. Be jokios pilietybės jie prarastų teisę ne tik balsuoti, bet ir gyventi Lietuvoje legaliai, dirbti, vairuoti, mokytis, turėti bankų sąskaitą, turėti nuosavybę, praktiškai negalėtų vykdyti jokių juridinių ir finansinių operacijų. Šiaip dar priminsiu, kad Lietuva yra pasirašiusi seniai tarptautinę sutartį, parengtą ir priimtą dar 1961 metais New York'e, kurie šalys jie pasirašančius įsipareigoja nesikėsinti arba negalėti atsisakyti suteikti pilietybę dėl etninių, rasinių, religinių ir politinių priežasčių. Šiuo atveju svarbu politinių, vadinasi, Lietuva yra įsipareigojusi tarptautiniu lygiu neatiminėti pilietybės dėl taip pat politinių priežasčių, tačiau jį pamiršo tą tarptautinę sutartį. Ir dabar ketina ją kuo gražiausiai sulaužyti. Jeigu galima atimti iš tų suteršusių Lietuvos vardą žmonių pilietybę, tai aišku galima ir turima atimti ją taip pat iš jūsų tuoktinių, tėvų, vaikų atveju, kai tėvai ir vaikai tiesiog kencelinami, nutildomi ir stumiami iš viešumos arba viešai linčiuojami dėl savo vaikų ar tėvų pasisakymų jau turime. Nuo čia moralinis apšildymas žodžiu jau vyksta, nuo čia iki pilietybės atėmimo taip pat ir šiems giminaičiams ir artimiesiems irgi būtų vienas žingsnis. Taip pat šiuo atveju matome, kad ne tik iš Margaritos, bet ir iš Povilo norima ją atimti. Aš iš draugų taip pat, iš visų palaikančių būtų galima pratesti, iš visų atėmimui nepritariančių taip pat, nes demokratija turi gintis ir va taip ginasi. Ir čia kyla dar vienas įdomus klausimas, o ką mes toliau darysime atėmę, jeigu taip imsim ir atimsim visiems šiems žmonėms, jų giminaičiams, jų palaikytojams ar tiesiog nepritariantiems tokiam susidorojimui pilietybę. Už visą eilę veiksmų nuo išties palaikymų agresoriaus iki ko tik norime, nes į šią plačią savoką, kaip liūdė mūsų paskutinis pusmetis viešo gyvenimo telpa praktiškai bet kas tik tai norime. Tai klausimas kyla būtent, ką mes toliau darysim su šiais žmonėmis iš jų atėmę, kas jiems atsitiks. Kur dėti šiuos neturinčius, vadinasi, teisių į elementarias gyvenimo sąlygas žmonių ir kaip su jais pasielgti, kur dėti visą šią jų grupę. Pavyzdžiui, gal ištremsime, tik tai klausimas kur, nes jeigu jie nebe Lietuvos piliečiai, tai neturi teisės be kažkokių papildomų sąlygų atitikimų ir gyventi Lietuvoje, tai gal reikėtų jas deportuoti, tik tai kyla klausimas kur. Gal pavyzdžiui Rusijos Sibirą, jeigu priimtų, bet tam reikėtų sutarties su Rusija, o ambasadą tai išvijom, kaip bloko būtų, ar ne? Gal, pavyzdžiui, uždarysim nelegalių migrantų stovykloje, kur nors Rukloje kartu su nelegaliais migrantais, nes atėmus pilietybė šie žmonės taptų faktiškai nelegaliais migrantais, nors jie čia gimė ir iki šiol Lietuvos piliečiais buvo. Dar vienas variantas, pavyzdžiui, yra toks istorinis precedentas, specialus statusas
antikinėje Graikijoje buvo tokia sąvoka, kuri lietuviškai netiksliai transkribuojama, lietuviškai sakoma metekai, šiaip metoikai, metoikoj svetimšaliai. Toks terminas buvo, reiškia, graikų poliuose, graikų miestuose gyvenančius dažniausiai pirklius, amatininkus, kurie neturėjo pilietybės, kurie buvo svetimšaliai, ne graikai, ne graikų kilmės, todėl neturėjo pilietinių teisių laikyti tokią va, kitą kategoriją, tai ne piliečiai, bet jie turi teisę gyventi mieste, prekiauti ir privalo mokėti tam tikrus mokesčius. Žodžiu, tokie nepiliečiai be teisių, bet su tam tikrom prievolėm ir pareigom. Tai gal, pavyzdžiui, reikėtų atėmus iš Lietuvos pilietybę, iš visų šių žmonių, juos va, kaip nors taip apibrėžti, tegul moka mokesčius, bet neturi teisės legaliai vykdyti jokios veiklos ir toliau galim įsivaizduoti, ką tai reikštų. Taip pat kyla klausimas, o kas tiksliai yra tas Lietuvos vardo suteršimas, kokia institucija vertintų suteršusius. Pavyzdžiui, gal tai būtų žymus Lietuvos žmonės ir žurnalo žmonės, arba gal tiesiai premjerės savo nuožiūrą, arba gal tiesiog su nieko nepasitaręs ir niekam nedeklaravęs savo vertinimo kriterijų prezidentas. Klausimas taip pat, kaip suteršė, kaip galima suteršti Lietuvos vardą ir kokio masto Lietuvos vardo suteršimas yra pakankamas pilietybės atėmimui. Pavyzdžiui, gal nusikaltimais būtų tokia natūraliai atinanti galvą mintis. Bet nusikaltėliai iki šiol visi pilietybės turi, niekas iš jų netiminėja. Žmonės sėdi kalėjimuose kartais iki gyvos galvos, kartais iš tiesų už siaubingus dalykus, bet niekas iš jų nei iš recidyvistų žudikų, nei iš pakelių manijakų pilietybės netiminėja. Taigi reikštų, kad pavyzdžiui, Margarita Drobesku yra kažkas daug blogiau už juos. Iš jos galima atimti ir reikia, iš pakelių manijakų ne. Jei ne iš tų, kurie nusikalto, tai pavyzdžiui, akivaizdžiai galima atimti pilietybę dėl Lietuvos vardo suteršimo iš tų, kurie nevykusių būdų pasirodė tarptautiniuose konkursuose ar varžybose, ne tik Sočijoje ar Rusijoje, bet tarkime, sportininkas užėmė žemą vietą, padarė klaidų, parkrito čiuoždamas, Lietuvos reputacija dėmė, argi nebūtų galima sakyti, kad jis suteršė Lietuvos vardą tam tikrų būdų. Štai siunčiame savo futbolininkus į įvairias varžybas, o žaidžia jie labai blogai. Gėda Lietuvą, ar ne? Jie tikrai Lietuvos vardo gerąją prasme neišgarsino veikio blogąją, tai gal, pavyzdžiui, atimam iš futbolininkų pilietybę taip pat. Agresoriaus jie nepalaikė, bet Lietuvos vardą tai tikrai teršė pagal tokį supratimą. Gal, pavyzdžiui, Lietuvos vardą teršia nereprezentacinė išvaizda viešose vietose, koks nors negražus, nevykęs kostiumėlis, gal už tai reikėtų atimti. Gal rašymas su klaidomis irgi, na, negražu, kai Lietuvos pilietis taip elgiasi. Gal prekyba su Kinija, gal simpatijos viešai reiškiamos Donaldui Trumpui irgi, na, kaip čia atrodo, kad Lietuvos piliečiai tai politiškai nesupratingai kalba. Gal Lietuvos vardą teršia tas, kas dažnai lanko tetą Baltarusijoje, gal tas, kas leidžia savo kalbėti priešingai Lietuvos valstybės oficialiai ir neoficialiai teisingai linijai, kritikuoja vyriausybę, taigi valstybę, nes vyriausybė ir valstybė sutampa ir Lietuva sutampa dabar jau mūsų viešoje retorikoje, taigi kas kritikuoja vyriausybę arba konkrečius jos narius, vieną kitą ministrą, premjerę pačią, tas kritikuoja Lietuvą, vadinasi išmeižė, ją vadinasi teršėjos vardą, irgi būtų galima atimti. Bet kokia replika socialiniuose tinkluose, pavyzdžiui, kad sovietmečio vaikystės gira iš statinės buvo visai nieko, aš toks žmogus, juk įtartina sovietinė nostalgija, prorusiškumo atitinkamai, paramai agresorių atitinkamai ir negražiai atrodo kaip Lietuvos pilietis, irgi gal atimkimą. O gal pakanka striptizo naktiniam bare, irgi galima atimti negražu, kai Lietuvos piliečiai taip daro. Žodžiu, visai gerai pagalvojus, tą Lietuvos vardą teršia daugybė ne tik politiškai kaip nors aktualizuotinų, bet ir visai nepolitinių dalykų. Ir reikia ką nors daryti, nes, kaip teigia prezidentas, demokratija turi gintis.
O kol kas, kol ta Pandoros skrynia atimti tuojau pat pilietybę iš geros pusės Lietuvos gyventojų, išlikusių potencialiai irgi bet kada, kad ir kokie jie geri būtų, jie visada gali kuo nors užkliūti ir pasirodyti vien dėl savo gabumų, tarkime, savo srities stokos ir žemos vietos užėmimo, kur nors jie gali pasirodyti kaip teršintis Lietuvos vardą ar todėl neverti pilietybės šios didžios garbingos šalies. Taigi, kol ta Pandoros skrynia atimti pilietybę dar neatsivėrė, tai galima atimti bent jau apdovanojimą, kas ir buvo padaryta, nes apdovanojimą atimti kitaip nei pilietybę pagal esamus įstatymus yra legalu dėja. Lietuvos Respublikos apdovanojimų įstatymas yra toks ir jo 18 straipsnis numato, kaip valstybės apdovanojimų netenkama, kaip jie atimami. Pirma, kad juos galima atimti, antra, už ką. Frazė tokia iš įstatymo. Jeigu apdovanotojų veikla žemina apdovanotojo vardą, irgi viskas. Kaip jį žemina, kas sprendžia ir žemina, kokie yra būtini ir pakankami žeminimo kriterijai, neįvardinta. Tiesiog kažkam atrodo, kas turi gali atimti, kad žemina ir jis gali atimti. Ką tas žeminimas reiškia, mes nežinome ir tai yra nei kiek nemažiau miglota negu suteršimas, kita sąvoka vis dabar pasigirstanti. Bet net ir apibrėžus aiškiai, net jeigu būtų tiksliai įvardinta, kokiais kriterijais matuojama ir kas nustato, kokie konkrečiai veiksmai ir poelgiai tą vardą žemina, pati šita atiminėjimo apdovanojimų praktika ji yra labai atgrasi ir moraliai ir politiškai žalinga. Ne tik tam, iš kurio atimama, bet pačiai valstybėje taip pat. Blogai, kad yra toks punktas apdovanojimų įstatyme, legalu jis yra, bet blogai, kad yra, jį reikėtų iš ten išbraukti, o ne pritaikyti analogiškai pilietybę ir dar ir pilietybės atėmimo sąlygas numatyti. Kodėl blogai? Todėl, kad apdovanojimas valstybinis, kurio teikimo sąlygos yra numatytas atėmimas, net jeigu jis būtų aiškiai reglamentuotas ir apibrėžtas kitaip nei dabar, bet pats faktas, kad tas atėmimas yra numatomas duodant apdovanojimą, bet kada ateityje neturi tai senaties, apdovanojimą galima atimti ir po 30 metų ar 50, už veiksmus niekaip nesusijusiai su tais, dėl kurių jis buvo duotas. Jeigu tas atėmimas yra numatytas, tai apdovanojimas yra nedovana, ir netlygis už nuopelnus, o ne kas kita kaip šantažo priemonė, pažeminimas ir įžeidimas. Nes jeigu jums duoda apdovanojimą ir sako, kad galėsite jį pasilaikyti, jei gerai elgsitės, o kaip gerai elgsitės, tai jau mes kada nors ateityje ar mūsų įpėdinė nuspręsim. Tai toks apdovanojimas yra būtent priemonė tam tikro papirkinėjimo, kuo nors žymesnių, kuo nors iškilesnių piliečių tokio laikymo už pavadėlio būdas, kad štai mes tave apdovanojam ir dabar tu būk atsargus, dabar tu esi stebimas ir sekamas ir jeigu ką, tai mes suorganizuosim viešą linčą ir atėmimą iš tavęs apdovanojimo, tai bus daug didesnis pažeminimas, negu kad pagerbimas prieš tai buvo apdovanojimas. Taigi, tai yra įžeidimas iš esmės pačios valstybės ir anuliavimas apdovanojimo sąvokos, visiškai nekeliant klausimo apie tai, ką tai reiškia savo ruoštą tam žmogui, kuris yra apdovanotas. Tai yra patyčia, ne kas kita. Tai po šio prezidento gesto atimti pilietybę, logiška ir morali pozicija būtų tiesiog daugiau niekam niekada nepriimti valstybės apdovanojimo iš tokių institucinių rankų, o turintiems patiems jį atiduoti, nes ačiū nereikia, to, ką galite atimti, tai nedovana. Tiesiog tuo viskas pasakyti ir dabar būtų galima pridurti jau nebeironiškai, kad taip demokratija turi gintis. Tai realus demokratijos gynimas, jis būtų būtent atsisakyti tokių pagerbimų ženklų, nereikia ačiū. Nes jei esi pagerbtas tokiu būdu, kad po to tampi šantažo objektų ir tave galima disciplinuoti, kad laikyk savo apdovanojimą, kol mes nenuspręsime, kad esi jo nevertas. Tai yra toks pagerbimas, kur kas didesnis pažeminimas ir įžeidimas, negu neturėti jokio. Nes jei neturi jokio, tai bent iš tavęs negalima atimti. Negalima tavęs išmesti iš ten, kur net nestoji. Tai kažkoks toks būtų
galimas moralas iš visų šių įvykių. Na, labai tikiuosi, kad tos pilietybės atėmimo įstatymo pataisos nebus priimtos, bet na, ką gali žinoti. Politinė valia tam organizuojasi ir tikrai dėja yra. Na, bus matyti. Susitiksim po savaitės.